Kiečiausias ugnikalnių išsiveržimo eksperimentas. Dienos ir nakties siurprizai. Oi, kas čia vyksta? Mielas pieštukinės, draugų atsakymai į keiščiausius klausimus. O taip pat tvaraus gyvenimo būdo ypatumai. Linksma mankštelė bei šiukšlių rūšiavimo žaidimas. O ar žinai, kaip pasigaminti piešiančius ledukus? Nori sužinoti? Nagi, viską kartu išsiaiškinkim. Startuojam! Sveikas mano draugė, tu patekai į Kitsy. Kaip jau matei, esu tau paruošusi daug įdomių dalykėlių. Aš labai nekantrauju. I'm so excited. O tu? Šiandien daug kalbėsime apie žemę. Angliškai žemė yra earth. Labai norėjau tau ją visą parodyti, todėl atsinešiau... Nuo kurgi? Aha, štai kur jis. How cool! Šiandien mes sužinosime pačių vairiausių faktų apie Žemę. Pavyzdžiui, kodėl Žemėje egzistuoja diena ir naktis. Nuo to ir pradėsim. Come on! Taigi, bičiuli, ar žinai, kodėl Žemėje yra diena, day ir naktis? Night. Oi, kas čia vyksta? Kodėl čia tamsu? Kodėl dabar yra naktis? Juk turi būti diena. Ei, kas čia per pokštai? Na, tikiuosi, daugiau taip nenutiks. Čia turbūt mano draugai pokštauja. Atlekiam pas juos. Įdomu, ką jie man gali papasakoti apie dieną, day, ir naktį, night. Oi, ir vėl. Let's ask. Diena. Nes skraido paukšteliai, skraido draugeliai, galima pabėgioti. O naktis todėl yra, kad dieną žmonės pareina iš darbų arba tiesiog, jeigu ir laisva diena, vis tiek jie pavargsta. O jeigu būtų be mėnulio, tai tada žmonės nežinotų, kada reikėtų eiti miegoti, kada ne. Diena. Aišku, diena. Per dieną galima žaisti futbolą, todėl ir gera tai diena. O naktį tik tai gulėti ir miegoti. Manau, smagiau yra diena, nes joje gali žymiai daugiau nuveikti negu naktį, nes naktį gali tik tai pamiegoti arba pasapnuoti, o dieną tu gali būti aktyvus, žaisti futbolą. Diena. Nes galima žaisti žaidimus visokius, ten stalo žaidimus. Naktį negalime žaisti, nes reikia išsimiegoti, o dieną galima, pavyzdžiui, ten pietų miega leliukai, bet šiaip irgi nemiega. Žaidžiu. Naktį tu gali, kad nežaistum, pavyzdžiui, ten visą dieną ir tada, kai norėtum eiti miegot, būtų dar šviesu, tai nelabai būtų smagu miegot. Naktį. Todėl, kad naktį nieks, girdi, bet ne taip girdi ir gali daryti, ką nori tada. Ir būti su telefonu, kai tėvai nemato, gali valgyti, nueiti šaldytuvą pasiimti, bet turi labai tyliai. Šiaip telefonai labai gadina akis. Tai dieną galima žaisti, valgyti arba gerti, užuosti. Tu gali tiesiog sapnuoti tokius dalykus, kurių yra beveik nėra. Kaip pavyzdžiui, kaip zombio apokalipsė, ar dar kažkoks vampyrai, ar dar. Kitsy! Štai kiek įdomių atsakymų išgirdome apie dieną, day, ir naktį, night. Na, ar jau nori sužinoti, kodėl Žemėje yra diena ir naktis? Taip yra todėl, kad Saulė vienu metu gali apšviesti tik vieną Žemės pusę. Toje pusėje, kuri yra atsisukusi į Saulę, tuo metu būna diena. Tačiau kitoje pusėje, kuri yra nusisukusi nuo Saulės, yra tamsu. Dėl to toje pusėje yra naktis. Žemė aplink savo ašį apsisuka per 24 valandas. Dėl to diena ir naktis nuolat keičia viena kitą. Toks laiko tarpas dar vadinamas para. O dabar keliaukime į laboratoriją. Turiu tau surprizą. Come on! Let's make it! Ugnikalnio eksperimentui atlikti mums reikės miltų, vandens, druskos, aliejaus, vienkartinio indo, klijų, maistinių dažų, acto, sodos, stiklinio butelio ir dubens. Pirma, ant vienkartinio indo klijų pagalba pritvirtinkime stiklinį butelį. Dabar pasigaminsime tešlą, su kuria suformuosime ugnikalnį. Supilame miltus, druską, vandenį ir aliejų ir gerai išmaišome. Kai tinkamai pasiruošėme tešlą, galime pradėti formuoti ugnikalnį štai taip. Na ir jei labai nori tikroviško ugnikalnio, galima jį nuspalvinti dažais. O dabar į actą supilame raudonus maistinius dažus ir gerai išmaišome. Suberiame sodą ir supilame jau paruoštą actą. Vau, kaip putoja! Nice! Kitsy! Kas čia dabar? Kodėl tiek daug šiukšlių? Nejau čia vėl mano draugai pokštauja? O gal išsiveržus ugnikalnį kartu sprogo ir kažkieno šiukšliadėžė? Nežinau kaip tau, bet man šiukšlės labai nepatinka. O jei nepatinka man, greičiausiai jos nepatinka ir žemei. Iš tiesų esu girdėjusi daugybę baisių istorijų, kaip šiukšlės teršia mūsų aplinką, o ypač vandenynus. Ar esi kada matęs nuotrauką, kurioje jūro arkliukas pateko į ausų krapštuko spastus? Tu turbūt žinai, kad plastiko valgyti negalima, tačiau vandenynuose gyvenantis padarėliai to nesupranta, kad ten plaukiojančios atliekos nėra maistas, todėl jie pradeda valgyti šiukšles ir jomis apsinuodija. Dabar net žvejai pagauna žuvų, kurių viduje randama plastikinių maišelių. Ar gali įsivaizduoti? Tai labai negerai. Tačiau klausyk, jūros gyvūnams mes galime padėti. Vienas iš būdų tai atliekų rūšiavimas, angliškai recycling. Ar žinai, kas tai yra? Atliekų rūšiavimas tai procesas, kai atliekos yra suskirstomos pagal tai, iš kokių medžiagų yra pagamintos. Pavyzdžiui, kartoninis pakelis nuo tavo vižinės košės yra rūšiuojamas kartu su kitais gaminiais iš kartono. Skamba nesudėtingai, ar ne? Surūšiuotos atliekos yra surenkamos iš tam pritaikytų šiukšlių konteinerių, nuvežamos į specialius centrus, kad jas perdirbtų, kad galėtų būti naudojamos dar kartą. Taip žemėje mažėja šiukšlių. Na, dabar jau žinome, kad šiukšles reikia rūšiuoti. Tai gal pradėkime nuo šių. Bet prieš tai pasimankštinkime. Sportas man visada padeda geriau susikaupti užduočiai. Let's move it! Na ką, šiek tiek pasimankštinkime. Nagi, stokis. Štai taip. Tad nieko nelaukdami, startuojam. Pirmasis pratimas, kurį atliksime, bus kaklo lenkimas. Štai taip. Nagi, atsistok tiesiai, kojos pečių plotyje ir pirmin. 1, 2. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Šaunuolis! Štai atlikome pirmąjį pratimą. Keliaukime prie antrojo. Pečių sukimas. Hop. Štai taip. Tik nepamiršk išsitiesti. Pirmą pečius 5 kartus suksime į priekį, o paskui 5 kartus lygiai taip pat atgal. Let's go. 1, 2, 3, 4, 5. Atgal. 1, 2, 3, 4 and 5. Good job. Tai ir trečiasis pratimas, kurio pagalba pramankštinsime klubus, lenkdamiesi į šonus. Kojos kiek plačiau ir pradedam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Viskas. Ketvirtasis pratimas – bėgimas vietoje. Ei, tik toli pasistenk nenubėgti, nes mūsų dar laukia paskutinysis, penktasis pratimas. Na, judam! Tau puikiai sekasi! Šaunuolis! Viskas! Ir galiausiai penktasis pratimas – vėjo malūnas, kurį atliksime štai taip. Na, kojos pečių ploti, rankos ištiestos į šonus, startuojam. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9 ir 10. Viskas. High five. Kitsy. Pasportavusi visada turiu daugiau jėgų. O tu? Tuomet metas mums susitvarkyti su šia užduotimi. Visas atliekas greitai surišiuosime į joms skirtas dėžes. Turbūt kieme, o gal net ir parke esi matęs skirtingus konteinerius su užrašais. Stiklas, popierius, plastikas. Jie būna ir įvairiausių spalvų. Čia turiu panašių dėžių, į kurias mesime ten priklausančias atliekas. Beje, nepamiršk pasižiūrėti, kas rašoma ant konteinerio, į kurį meti rūšiuojamas atliekas. Taip visada žinosi, ar rūšiuoji teisingai. Taigi pradėkime nuo stiklo. Angliškai glass. Kaip manai, kurie iš šių daiktų keliaus į stiklo konteinerį? Taip, taip, į stiklo konteinerį keliaus visi stikliniai buteliai, pakuotės, stiklainiai be dangtelių, o taip pat stiklo duženos. Prieš išmetant, juos pirmiausia reikia praplauti, bet svarbiausia – išpilti visus viduje likusius skysčius. Į stiklo konteinerį negalima mesti veidrodžių, porceliano, krikštolo, keramikos bei dezinfekcinių priemonių butelių. Nagi, pabandykim surišiuoti čia esantį stiklą. Jėga, mūsų stiklas jau surišiuotas. Kitas, next. Taigi, antra dėžė skirta popieriui, angliškai paper. Na, ką manai? Į popieriaus konteinerį keliauja visos sausos ir švaros popierinės ir kartoninės pakuotės. Pavyzdžiui, laikraščiai, žurnalai, maisto pakuotės, rašomasis popierius ir skrajutės. Dėžutes geriausia išlankstyti. Štai taip. Paprasta, ar ne? Į popieriaus konteinerį negalima mesti vienkartinių servetėlių, plastikų padengto popieriaus ar dėžučių, o taip pat popieriaus ištepto riebalais ar maistu. Pavyzdžiui, dėžės nuo picos. Na, ar pasiruošę surišiuoti visą šį popierių, peipą? Varom! Nice! Antra užduotis įveikta. Laikas plastikui. Ar žinojai, kad plastikui, angliškai plastik, suirti gali prireikti net kelių šimtų metų? Tai labai daug, ar ne? Tad labai svarbu jį perdirbti, o tam reikia jį surūšiuoti. Recycle. Taigi, į plastiko konteinerį reikia mesti visas plastikines, kombinuoto plastiko ir metalinės pakuotės. Į šį konteinerį keliauja plastikiniai buteliai, traškučių ir saldainių pakeliai, dangteliai nuo stiklainių, konservų skardinės ir panašios atliekos. Butelius geriau užsukti, o indus, kuriuose buvo riebalų, išplauti. Į šį konteinerį negalima mesti dantų šepetėlių bei higienos atliekų. Ar esi pasiruošęs? Nagi, surūšiuokime šiuos blogiukus. O ką daryti su elektros lempute bei baterijomis? Taip! Juk tam būna specialiai skirtų surinkimo punktų. Paieškok mažųjų elektros gaminių dėžių prekybos centruose. Wow, bičiuli, mes įvykdėme didžiulį darbą. Dabar jau daug žinome apie rūšiavimą ir galime padėti Žemei, Earth, būti švaresniai. Mes tikri Žemės herojai. Duokš 5, high five! Kaip pasigaminti piešiančius ledukus, tvaraus gyvenimo būdo ypatumai, mielas pieštukinės, draugų atsakymai į keiščiausius klausimus. Australijos miškai dega. Kitsy! Let's ask! Nemėtyti šiukšlių? Jo. O antras mano variantas būtų, kad neteršti oro su mašinom. Viską mesti iš šiukšlinės, o ne ten, kur tu nori. Reikia rušiuoti ten ir šiaip reikia saugoti gamtą ir nebėti tų sakių gumų, plastiko ir šiaip. Ir šiukšlės neša į vandenį, o žuvis suvalgo tą šiukšlę, o gali žmogus suvalgyti tą žuvį ir gali numirti. Tokia kaip problema, kaip šiltnamio efektas, tai nuo jo yra visokie teršalai, dujos ir labai yra blogai, nes dabar va, kaip tirpsta ledynai dėl to, Australijos miškai dega. Šiaip gali iš viso nebūti Žemės, nes negali niekada nepaliesti Žemės. Kitsy! Jau tie mano draugai pilni įdomiausių idėjų. Bet ar pameni, laidos pradžioje tavęs klausiau, ar žinai, kaip pasigaminti piešiančius ledukus? Taip, pagaliau atėjo laikas mums juos pasigaminti. Šiandien gaminsime ne tik juos, bet ir gražias pieštukines, o taip pat labai mielus dovanų maišelius tavo draugų ar tėvelių gimtadieniams. Įdomu, ar ne? Tau turbūt patinka pasigaminti įvairiausių dalykėlių. Man taip pat. Tačiau ar susimastei, kad tai gali būti dar vienas būdas padėti Žemei, Earth, apsisaugoti nuo nereikalingų šiukšlių? Noriu tave supažindinti su tvariu gyvenimo būdu. Arba angliškai Zero Waste. Zero Waste. Kaip įdomiai skamba. Verčiant iš anglų kalbos pažodžiui, tai reiškia nulis šiukšlių. Bet kas tai yra? Tai žmonės, kurie stengiasi gyventi tvariai arba zero waste. Perka tik jiems būtiniausius daiktus ir tik tiek, kiek reikia. Taip pat naudoja gamtai draugiškesnius produktus. Pavyzdžiui, bambukinį dantų šepetėlį. Bet grįžkim prie zero waste herojų. Ką jie dar daro? Ogi renkasi daiktus, kuriuos galima naudoti daug kartų. Pavyzdžiui, eidami į parduotuvę nešasi medžiaginį maišelį ir neperka naujo, plastikinio. Arba visur nešiojasi savo vandens buteliuką ir neperka vandens iš parduotuvės. Ir žinoma, šie žmonės rūšiuoja savo atliekas taip, kaip bandėm tu ir aš. Žinai, o dar kai kurias atliekas jie patys perdirba savo namuose ir prikelia jas antram gyvenimui. Ar nori pabandyti ir tu? Nagi, pabandom ir mes pasigaminti ką nors naudingo ir smagaus iš atliekų. Nagi, mano mielas kolega, atėjo laikas pasigaminti įdomių dalykėlių. Pirmas jų – mano minėti, spalvotieji, piešiantys ledukai. Cool! Noriu paklausti, kai tavo spalvojimo krydelės sulūžinėji mažus gabaliukus, ar išmeti jas į šiukšlių dėžę? O gal nori surasti būdą, kaip suteikti joms antrą šansą, kad galėtum toliau jomis piešti? Nagi, žiūrėk! Let's make it! Mums reikės silikoninių formelių skirtų ledukams. Į jas suberiame sulūžusias skrydeles ir dedame į orkaitę. Skrydeles šildome orkaitėje tol, kol jos visiškai išsilydys. Štai ir viskas! Taip atrodo piešiantys ledukai. Na, ledukai gavosi labai gerai, bet tai dar ne viskas. Dabar laikas perdirbti seną skardinę ir paversti ją nauja spalvota pieštukine. Nagi, varom! Mums reikės skardinės, popieriaus, lipnios juostos, žirklių bei fan lipdukų. Skardinę klijuojame popieriumi su lipnia juosta. Tada padekoruojame lipdukais. Štai ir viskas. Paprasta skardinė tapo nauja pieštukine. Uhuu! Kolega gelbėtojau, kreidelės ir skardinė jau saugios ir prikeltas antram gyvenimui. Na, bet kaip galime padėti šiems laikraščiams? Ogi štai. Aš tau parodysiu, kaip pačiam galima pasigaminti įdomių dovanų maišelių. Tikiuosi, panaudosi šią idėją, kai kitą kartą neši kam nors dovanų. Gal man? Nagi, pasidarom! Mums reikės seno laikraščio, popieriaus juostelės, sausų klijų, skilamušio ir juostelės maišelio rankenėliams pasigaminti. Pirma, ant laikraščio priklijuojame popieriaus juostelę štai taip. Tada sulenkiame vieną kraštą, o kitą ištepame klijais ir perlenkus pusiau suklijuojame. Tada išsilankstame maišelio apačią štai taip. Kai maišelio pagrindas paruoštas, su skilamušiu pasidarome skylutes. Tada atsikerpame dvi juosteles. Tvirtiname jo rankenėles. Maišelis pagamintas. Kitsy! Na va, mūsų gelbėjimo misija įvykdyta. Šaunu! Ir žemė lengviau be šiukšlių, ir mums smagiau turint tokius kietus dalykelius. Nagi, duokš 5. High five! Oho, kiek daug visko šiandien įvyko. Aš tokia laiminga. I'm so happy. Ir kiek daug dabar žinom apie žemę, Earth. Žinom ir kaip pasigaminti kietą ugnikalnį. Argi neįspūdingai atrodė iš jo išsiveržusi lava? O ką jau kalbėti apie spalvotosius ledukus? Na, nežinau kaip tu, bet aš nuo šiol tai tikrai rūšiuosiu ir perdirbsiu savo atliekas. Ei tu! Taip tu! Labai tau ačiū, kad buvai su manimi ir mano draugais. Man jau laikas, tačiau pasimatysime visai neužilgo. Ogi kitą savaitę. Na, o žemei teks truputėlį padirbėti. Apsisukti aplink savo ašį 7 kartus. Ar lauksi? Aš tai labai lauksiu. Iki, mano draugė. O dabar naktis.